Be Antano Šabaniausko. Kaip Antano Šabaniauskas neįsivaizduojamas be lenkų kompozitoriaus Jerzio Peterburskio garsiojo paskutinį sekmadienį. Šį vakarą paskutinį sekmadienį dainuoja mums Dainius Puišys. Ne paskutinį sekmadienį, bet šeštadienį, taip? Čia vis techniniai dalykai, tas vėjelis toks šiaurės Lietuvoj. Bet nieko. Ir... Šiandien nelaikas išvedinėti, meilė pasibaigė. Atėjo kitas turtingas, už mane geresnis ir laimė jis išvokė mums. Nieko tik trokštų, vieno maldauju, vieno prašau tavęs.
jog man čia diena žavinga ir jau paskutinė, paskui te sugriūva dangus. Paskutinį sekmadienį šiandien mes susiskirsim ir apleisim viens kitą jau amžinai. Paskutinį sekmadienį meilė taip išsvajota, meilė taip išsapnuota jau daug dienų. Daug tokių sekmadienių turėsi, o kur dingsiu aš, nežino nieks. Paskutinį sekmadienį šiandien mes išsiskirsim ir apleisim viens kitą jau amžinai. Ai, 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 ai
Vokiečiai išgirdę šį dainininką. Ėjo metai, Europoje sušvito trys tenorai. Visi puikiai žinom Luciano Pavarotis, Jose Carreras ir Placido Domingo. Beje, už pirmąjį pasirodymą 1990-aisiais Liepa Romos Karakalios termose kiekvienas iš jų gavo honorarą po pusę milijono dolerių. Bet ar jums netrodo, kad tikrieji trys pasaulio tenorai pagal abėcėlės tvarką turėtų būti taip? Domingas, Noreika ir Pavarotis. Jo labiau, kad 2011 metais pats garsiausias pasaulio operos leidinys, Opera News, įspausdino straipsnį, kur Virgilijų Noreika mini drauge prie geriausių šimtmečio tenorų. Taigi, geriausi šimtmečio tenorai Virgilijus Noreika, Luciano Pavaroti ir Caruso. Taip, tai yra visų laikų geriausias tenoras. Tai yra nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas. Tai yra pirmasis lietuvis dainavęs La Scala. Visą tai mes žinome. Neklausykit, čia kalba, Jėzus Marija, dainuokit. Važuojam. Gražiausių rožių puokštę aš tau siunčiu, jausmai tirsta sieloj, širdim jaučiu. Ta puokštė tau primins, kad dar laukai žali. Meilė jos gaivintų dviejų širdžių. Nors puokštai laiško neradai, viską supratai. Nes puokštė nešė meilė tik tau. Gražiausių rožių puokštę aš tau siunčiu, kad meilė jos gaivintų dviejų širdžių. Nors puokštai laiško neradai, viską supratai. Nes puokštė ne
trečią meilę. Tik tau vieną. Kad maestro Virgilijaus Noreiko šaknis yra čia, Joniškio žemėje. Tėčio gimtinė yra Medginai, o mamos pats Joniškis. Kviečiu Joniškiną Virgilijų Noreiką. Pasaulis ir daros nyku. Kartais ilgiuosi aš saulės miškų ir laukų. Bet tavo meilė gaivina ir nuotaika kelia. Meilė tikra visą laiką nurodo mums kelią. Ir skaičia švaistelė, vėl girdėtų visą o širdų. Ir iš džiaugsmų virpėtų širdis prie smėlėtų krantų. Mes prie jūros savaime surasime nelaimę kartu. Banga.
Чёрзайся, мужаўя ветру, Сцёбнаму з кранта. Гардай жувен разидангу, Танклікдаму з кранта. Oh,
šviesos. Nebijokim, miela, kad jų gelmė žydra, širdies tavosios paslaptį išduos. Tavo mielos akys stebėjo man atsakė į klausimą nebylų širdies karštos. O pakelk blakstienas ir tavo žvilgsnis vienas, tarytum saulė man vienas nušvies. Mielos akys, be žodžių man atsakė, į klausimą nebylų širdies karštos. Meilės nepaslėpsi, nors jai tylėti ir liepsi, bet atsakė, jai neklaus, todėl prašau. Man dienos, man įsibėdė
рамку жвелнунос, но чердес ир новайду, ир в добьяну косля. Oh, yeah.